Hamuta, nu jam irgi žiūri aprūdyjas, mes veikia, kita prūkus, kita apalus. O čia pas tai amortikas daužas ryškinėtas par... Ne, lempas įstruko. Ir galinis sparnas čia daužas. Nu, realiai tai dvi, žinai, bet... Na, bet tai užsis aš. Tai va. Nes tavo tik kažkas sugedė yra, jo. Ir mašina, išvažiuoji į serviso, pavažiuoji. Bet tai, aš to pasakysiu, aną kartą, kai mes buvom, lietus lyja, tada irgi linojo, ir tavo nugara buvo nupurvina, o mano nei vieno lašo nebuvo, nei vieno, ir aš, wow, dabar smė, matosi, kad tas mano tikrai veikia, tiek, kad labai amortiką prašto, jo. Bet... Tai nevibruoja, stabiliai stovi. Jo. Kiek patikėtų? Nu, pasižiūrėk, jeigu ten 10 svarų kainuoja, ten kiek teiškų pasimti. Turėtų reikia ir man reikia turėti ekstra apriukį. Vėl sulūs. Manai, išlysi prie mašinos? Jo. Išlysim prie labirinto šitos pusės. Ai, supratau, aš jau galvoju. Ežeras baigėsi. Ašarai išbėga. Buvo, bet gerai. Reaguoja į tos skuterius, visi pasižiūrim, nusišypso, gražiai važiuojam. Jeigu prie jų tvarkingai važiuosi, pristatysi, kad jeigu tu praleksi, nu jo, tada jau, tai tu supykdysi ir tada bus įza. Jo, ne, mes šunuoliai pristatom prie vaikų šunų. Taip, kad praleks, nu? Tu nežinai, kada vaikas sugalvos iš tiek. Va. Ir mano tėvai pradžiavo. Ir darau šiandien mašiną, jie paudėjo, įdėjo, ką visą pavadėjo, tai jūrą neudėjo. Ir savos vienas dar įgrįsti ir iššoko. Ir važiavo, kad jis mašė. Tu ne, bet ten, žinok, ten čia pūs žiūrėjo. No. Ir galė per sakus ir žiūrė, aš supratau. Jo, tas paudė mano kalbėti. Jo. No. Jo. Nu taip. Oi, per asfaltą kaip gera važiuoti. Nu. Bet žiūrėkit, daug žmonių su lentom, ne? Я его вижу.
reikia. Nes va, matai, va šitą vietą. Čia reikia va tai vadėti, žinai, tuos. Nes va. Jo. Ir jo. Yra ta. Jo, va tas tai jo. Jums verkiant reikia baterijų.